Liepos 10-osios trečiadienio laidoje Lietuvos ūkininkų sąjunga Kėdainiuose šventė 100-asias įkūrimo ir 30-asias atkūrimo metinės. Daugėja antsvorio problemų turinčių vaikų. Krašto literatus vienijančio klubo Varsna nariai nuolat susirenka pasidžiaugti naujais kūriniais bei išleistais darbais. Lietuvos ūkininkų sąjunga Kėdainiuose šventė 100-asias įkūrimo ir 30-asias atkūrimo metinės. Pirmiausia, aš norėčiau pasidžiaugti tuo mūsų jubiliejim, kad teko man tam jubiliejui, tą jubiliejų organizuoti. Ta šventė, iš tikrųjų, aš be galo esu pakylėtas, nes iš tikrųjų tą šimtmetį švęsti, tai taip kažkaip tą ūkininką ir sujaudina. O iš tikrųjų, tas 100 metų tai nebuvo lengvas ir aš manau, kaip sako mokslininkai, kas 50 ar kas 100 metų, viskas kartojasi ir mes matom, kad pažiūrėjus atgal 100 metų, tai irgi ūkininkams nebuvo lengva, o dabar pažiūrėjus paskutinius 3 metus, taip pat ne tik nelengva, bet yra labai sunku. Tie mokslininkai tikrai pastebėjo, kad visos, sako, mados, lygos ir orai keičiasi kas 50 arba kas 100 metų. Kaip šiandien gyvena Lietuvos ūkininkai? Sunku pasakyti, kaip gyvena, nes ne vienas nenori pasakyti, kad blogai gyvena. Visi, jeigu jam blogai, jis savo tą nerimą, savo praryja savys, nenori skelbtis, kuriam gerai, tas sako, kad gerai. Ir mes gamta matom, kad vienam kaimynui palijo, kitam nepalijo, vienam rajonui viskas gerai, vidurio Lietuvą viskas blogai, visai Dzūkijai blogai. Ir sunku pasakyti, ar Dievo mes nemokom paprašyti, ar į bažnyčią neinam. Specialiai šioms progoms sukurti išskirtiniai ordinai ir ženkliukai, kuriais apdovanoti labiausiai pirmąjį šalies žemdirbių organizacijai nusipelnę žmonės. Šventėje dalyvavo Lietuvos Seimo pirmininkas Viktoras Pranckietis, Žemės ūkio ministras Giedrius Surplys, aplinkos ministras Kęstutis Mažeika, Kėdainių rajono savivaldybės vadovai ir žinoma, patys žemdirbiai, priklausantys 41 rajoniniai sąjungai. Ūkininkai sąjunga visą laiką savo gina savo narių teises visose lygiuose, vyriausybei, ministerijose, Seime, taip pat ir tarptautinėse organizacijose, Kopo Gažekoje ir Geopai. Ar daug ūkininkų vienyje? Jeigu pasižiūrėjus, kiek yra iš viso, tai deklaruotojų yra 134 tūkstančiai, bet mūsų organizacija yra viena skaitlingiausia, mes vienijam 7 tūkstančius narių. Ir tie 7 tūkstančiai narių yra 200 hektarų ir daugiau. Smulkesni būna pas šeimos ir ūkininkų sąjungą, pas Jotsnukė, o tokie biški stambesni yra Lietuvos ūkininkų sąjungai. Ar jaunėja jūsų sąjunga, ar priimat jaunus ūkininkus? Mes priimam visus ūkininkus, kad ir pilnametystės neturi, čia nereikia tokių, kad nėra labai svarbus toks organizacijos postas, kad reikėtų pilnametystės sulaukti. Gali jis ir jaunas būti ūkininkas, kuris prijaučia, kad jinai ūkininkauja. O šiaip tai nėra problemos būti, jeigu turi pusę hektaro ūkininko pažymėjimą rajoniniai savivaldybei įsijimi ir tampi ūkininku. Šiandien kokia didžiausia problema? Tai didžiausias problemas yra taip, kad aš kaip sakiau ir sakysiu, kad Dievas mums padėtų, nes matom, treti metai mums nepadeda, o valdžia irgi trukdo. Tai vat dvi problemas, tas, kurias jeigu išspręsime mes visi kartu, tai mes gyventumėm labai gerai. Tai vat, kad Dievas padėtų ir valdžia nemaišytų, būtų super. Pirmieji ūkininkų sąjungos skyriai pradėjo kurtis 1918 metais, tačiau oficialiai Centrinė Lietuvos ūkininkų sąjunga įsteigta pirmojo jo suvažiavimo metu 1919 metais gruodžio 28-29 dienomis, kuriame patvirtinti gruodžio 20 dienos Kauno apskrities viršininko kanceliarijos ir registruoti sąjungos įstatai. Steigėjas pasirašė 5 du Lietuvos nepriklausomybės akto signatarai ir 2 kunigai. Pirmuoju organizacijos pirmininku išrinktas aktyvus politinis veikėjas agronomas Aleksandras Stulginskis, kuris vėliau nuo ūkininkų sąjungos išrinktas į Seimą ir tapęs Lietuvos Respublikos prezidentu. Organizacija veikė iki pat sovietų okupacijos 1940 metų birželio. Tuomet ji buvo uždaryta, o daugelis vadovų buvo įkalinti, ištremti. Lietuvos ūkininkų sąjunga vėl atgaivinta šalies nepriklausomybės atkūrimo išvakarėse 1989-aisiais. Nuo 2008 metų sąjungai vadovauja kėdainietis Jonas Talmantas.
Per pastaruosius 20 metų nutukusių vaikų skaičius išaugo 4 kartus. Kas penktas vaikas iki 10 metų turi antsvorio ir nutukimo problemų. Ji vis dažniau neaplenkia ir paauglių. Nutukimas yra liga ir reikia gydyti prižiūrint specialistams. Jei diagnozuoja gydytoja dažniausiai profilaktinių patikrinimų metu. Kaip ir kiekvienais metais, taip ir šiais metais iki mokyklinio ir mokyklinio amžiaus vaikų tėvai iki rugsėjo vidurio turi pasirūpinti vaiko sveikatos pažymą ir ją pateikti į ugdymo įstaigą. Visos gydymo įstaigos vaiko sveikatos pažymą turi suvesti į elektroniniu būdu. Tai reiškia, kad tiek profilaktinį vaiko sveikatos patikrinimą atliekantis šeimos gydytojas, tiek ir odontologas visus duomenis suveda į elektroninę vaiko sveikatos pažymą. Šių profilaktinių vaikų sveikatos patikrinimo tikslas yra pastebėti vaikų sveikatos sutrikimus, nustatyti fizinę grupę ir taip pateikus į ugdymo įstaigą, mato specialistas, ką reikia daryti su šiuo vaiku. Rekomendacijos gydytojai būna nurodomos. Taip pat dėl sutrikimų, kuo reikėtų pažiūrėti ir saugoti tą vaiką. Iš vaiko sveikatos pažymos duomenų, kurie kaupiami higienos institute, vaiko sveikatos stebėsenos informacinėje sistemoje 2018-2019 mokslo metais Lietuvoje per mažą kūno svorį turėjo apie 12% vaikų, normalų 66%, antsvorio apie 15%, o nutukimą vaikų dalis sudarė apie 6%. Lietuvoje 7-17 metų amžiaus mergaičių normalų kūno svorį turėjo 66,3%, o berniukų 66,6%. Tačiau galima pastebėti, kad dažniau mergaitės turi per mažą kūno svorį, kuris buvo apie 13%, nei berniukai. Bet tarp berniukų dažniau pasitaiko turinčių antsvorį arba nutukimą. Tai atitinkamai buvo 15,6% ir apie 7%. Tuo tarpu Kėdainių rajone normalų kūno svorį turėjo 67,2%. Tai palyginus su Lietuvos vidurkiu jis buvo didesnis. Per mažą svorį turėjo apie 10,4%, antsvorį 15%, o nutukimą turinčių buvo 6,7% vaikų. Lyginant su praeitais metais, pastebėm, kad Kėdainių rajone mokinių tarpe antsvorį turinčių procentas nežymiai padidėjo, apie 0,7%, ir nutukimas nežymiai padidėjo. Tačiau analizuojant per mažą svorį, Kėdainių rajone mergaičių tarpe buvo mažesnis nei Lietuvos vidurkio ir šis rodiklis taip pat sumažėjo apie 1% lyginant su praeitais metais. Ką pastebėtume, tai kasmet didėja vaikų tarpe ne tik antsvoris, bet ir nutukimas, bet tai ir įtakoja ne tik Lietuvoje, bet ir visoje Europoje. Todėl reikėtų nepamiršti, kad per didelis svoris vaiko atsiranda papildomi sveikatos veiksniai, sutrinka mityba. Tai įtakoja, kad nutukimas sietinas su širdies ir kraujagyslių ligomis, antro tipo cukriniu diabetu. Norėčiau paminėti, kad taip pat atsiranda patyčios, vaikai suserga depresija. Šeima ir namai vaikui yra pati svarbiausia vieta, kur galima suformuoti deramai sveikos ir teisingos gyvensenos įpročius. Vasara puikus metas tėveliams kuo daugiau laiko praleisti su vaikais, draugiu gaminti sveiką maistą, sportuoti, ilsėtis, kad kuo mažiau laiko būtų praleidžiama prie kompiuterio ar kitų išmaniųjų technologijų ekranų užkandžiaujant. Daugiau nei 20 metų Kėdainių krašto literatus vienijančio klubo Varsna nariai nuolat susirenka pasidžiaugti savo kūrėjų naujovėmis bei išleistais darbais, o taip pat pabūti vieni su kitais, prisiminti išėjusiuosius ir paskaityti nuolat gyvą poeziją ar gyvenimo istorijas įamžinusią prozą. Kiekvienas, kaip žinot, literatai yra individualistai, kiekvienas kažką leidžia, jeigu neleidžia, tai rašo, jeigu nerašo, tai masto. Vis tiek kažką daro, susibūrėm ir smagu, kad ir šiandien sueisim į tokį galbūt nelabai dėlį būrį, nes jau vyresni kolegos išmiršta, tik paminėjom
mirties metinės Elenos Pauliukevičinės ir Marijos Kazakevičinės. Norėsim ir šiandien šiek tiek jas prisiminti. Na, turbūt kiekvienas savaip gyvena. Žmonės miršta, bet eilės tai lieka. Tai žodžiu, koks yra jūsų kūrybinis kraitis? Kuo dabar gyvenot, ką apmastot, kokias tos eilės gyvenot? Būna tiesiog pusmečiai, mėnesiai, kai nieko neparašai. Ir staiga, va, kaip praeitą, sakykim, sekmadienį, man kažkas per televiziją, kažkokie konkrečiai tylintys tekstai, laidą žiūrėjau ir staiga man jie kūrybą pažadino. Ir per porą dienų parašiau kokią 20 eilėraščių, bet tie eilėraščiai kiti tik 3 eilučių. Tai čia gal ir negalima sakyti, nekiekis esmiai, kažkaip atsivėrė tuo metu ertmiai. Aš niekada tematiškai nerašau, kaip sako, net nežinau, kas išeis, ar čia bus ilgesnis, ar čia bus visai trumpukas, kaip mano kolegė Rasta Stankevičinė. Trumpukus, sakydavo, rašo trumpukai, man tas pavadinimas labai patinka ir manau, kad netrukus jinai išleis knygą, galbūt pavadins trumpukai. Man labai gražu šitas žodis. Žodžiu, daugiausiai ir aš rašau tokius trumpukus. Jeigu ne 3, tai kokių 10, bet nedaugiau eilučių ir labai retai būna ilgas tekstas. Nieko negali pasakyti, kas iš jo išeis, kaip sakant, kas išsivinguriuos. Niekada nesu sugalvojus nuo pradžios iki pabaigos eilėraštį. Niekada. Galbūt per gyvenimą 2-3 taip. Bet vis tiek turbūt va, kažkur susitinkat, va taip paskaitot eilės ar šiaip. Taip, be abejo, labai smagu būti būryje vien minčių. Vis tiek, ar tu blogiau rašai, ar tu geriau rašai, mes esam vis tiek kažkas viduje panašus. Vis tiek turim savo bendrų interesų ir kažkokią kūrybinį ugnelį turbūt kiekviename dega. Literatų klubo Varsna vadovas Jonas Stankevičius teigė, jog pagrindinis šios organizacijos tikslas – skatinti kraštiečių kūrybinius pradus bei kurti šiam užsiėmimui kuo palankesnę aplinką. Tad klubas rengia daug literatūrinių vakarų, taip pat susitikimus su skaitytojais ir bendraminčiais, ne tik iš Kėdainių, bet ir iš kitų rajonų. Aš manau, kad yra mūsų tarpe kūrėjų, kurie, reiškia, gal nebūtinai į Nobelio premiją, bet jų pastangos, literatūrinės pastangos yra šio beito vertas. Arba daugiau vertas, negu mes manome, aš taip manau. Tai va, o klubo užduotys, tai nu, kažkaip paskatinti gal žmonės, padėti jiems, ko įmanoma. Vienas dalykas gal individualiai žmogui, pavyzdžiui, sunku yra lėšų gauti knygą išleisti, o čia, reiškia, kaip viešoji įstaiga, tai galima eiti, lengviau remia klubus. Turėjom mes labai, labai garbingų žmonių, va, jie išėję. Labai įstrigusi visiems kėdainiečiams yra Marija Kazakevičienė, labai gabi pasakotoja, tai vat ir jos pasakojimų motyvais va, Genovaitė Žukauskaitė yra išleidusi tokią labai sunkiai tą žanrą apibrėžti, tokią knygą. Va, turim naujų narių, džiaugiamės, kad mūsų tarpe dabar yra Rima Atkucevičienė, taip, Facebook'e labai gerbėjų daug turi. Džiaugiamės taip pat, kad Petrilevičienė vat, mūsų tarpe, kunigas Skaidrius Kandratavičius mūsų tarpe. Vienu žodžiu, klubas garbingas, ta prasme, tikrai gėdos neturėsis tie žmonės, jeigu jie prisijungs prie mūsų. Kaip jūsų dabar kūrybinis kelias, ką jūs veikite? Man tai ne tiek kažkaip sunkiai gimsta eilėraščiai, labai. O aš daugiau, jeigu taip jau leidžiat man čia patvirauti, tai daugiau domiuosi lietuvių kalba. Kokia jin atrodo, kai ją palygini su kitom kalbom. Pavyzdžiui, palygini su romėnų vietovardžiais, lotynų kalba reiškia, tai vienas vaizdas, paskui jeigu palyginam, sakysim, su senovės graikų kalba, kitas vaizdas, su sanskritu palyginam, vėl reiškia, turim ką lyginti, jos panašios ir jos panašios, tos kalbos neužačiu, todėl kad mes tik tai gal iki galo nesuvokiam, lietuvių kalba yra, aš nežinau, unikalus dalykas.
Ketvirtadienio rinkos aikštėje skaitykite šias aktualijas. Kėdainių rajono savivaldybė tapo pirmąją uždraudusią rajone cirko su laukiniais gyvūnais pasirodymus. Kova už Kėdainių nevėžį. Komandos reikia, bet ištikimiausių finansuotojų rajono savivaldybė nebegali būti. Daugiabučiams Saviečius ir Surviliškyje biologiniai nuotekų įrenginiai. Parduodamas Dotnuvos eksperimentinis ūkis. Keičiasi šviesoforo darbas centrinėje miesto pėsčiųjų perėjoje. Miesto perėjos taps saugesnėmis. Vyko aplinkosauginis reidas. Metas profilaktiškai tikrinti vaikų sveikatą. Jau šį šeštadienį vyks tradicinė agurkų šventė. Įsigaliojo naujas kompensuojamųjų vaistų kainynas. Rubrikoje svarbiausias užsiėmimas kasdieninis gyvenimas – pažintis su Kėdainių rajone gyvenančia Moldave Andžela Negrulukošienė. Emigrantė tikina, man gyventi Lietuvoje labai patinka. Rubrikoje gaminame su rinkos aikštės skaitytojais dalyjame taisyklėmis, padėsiančiomis konservavimą atrasti iš naujo. Sporto naujienose Kėdainių sporto centro krepšinio treneris Vaidas Simonavičius pasakojo apie tai, kuo naudingos vasaros stovyklos jauniesiems kėdainiečiams. Apie tai ir dar daugiau skaitykite ketvirtadieninėme rinkos aikštės numeryje. Jame taip pat aibė skelbimų ir naujausi darbo pasiūlymai Kėdainių mieste bei rajone. Skaitykite nuolat atsinaujinantį didžiausio tiražo rajono laikraštį rinkos aikštė ir svarbiausias naujienas sužinokite pirmieji. Noriu tau pasiūlyti pagalbą. Jeigu tu nesupranti, kodėl tau priekaištauja artimieji dėl tavo pomėgio, alkoholio, azartinių lošimų, įvairių kitų kvaišalų, jeigu tavo aplinkoje yra geriantis, priklausomas asmuo, gal tu esi išsigandęs ar pasimetęs ir nežinai, ką daryti? Jeigu pastoviai lauki, kada tavo artimasis pasikeis, jeigu jauti, kad kažkas trukdo jaustis laimingu ir nori sužinoti, kaip pašalinti kliūtis į laimę, gerovę, sveikatą. Susitikime, konsultacijos nemokamos ir konfidencialios. Jūsų laukia priklausomybių konsultantės Dalia ir Rima. Esi laimingas, kai net internetas be jokių įsipareigojimų, nes Baltikum internetas už mažesnę kainą. Laisvė viską keisti. Paprastai, lengvai, Baltikum. Jūs nešti akį? Ne, ašarą rieda. Jūs ašarą rieda? Man ašarą rieda. Jūs ašarą rieda? Man ašarą rieda. Jums ašarą rieda? Man ašarą rieda. Jums liūdna? Man liūdna. Jums liūdna? Man liūdna. Jums liūdna. O kodėl man liūdna? O kodėl jums liūdna? Kodėl jums liūdna?